Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Po 8 metų pertraukos Lietuva vėl ketvirtfinaliai. Koks jausmas? Galim pradėti? Galim. Nu, geras jausmas, įspūdingas jausmas. Top 8 vis tiek yra reikalų patekti. Ir kaip šį čempionatą žaidžiam, tikrai visi mėgaujamės kiekvieną sekundę. Nežinau, dabar tos emocijos dar yra, bet top 8 yra stipru. Ir manau, kad jeigu žaisim taip kaip antroji pusėj, galim kažką nuveikti, bet dabar, kaip sakant, laukia Amerika ir koncentruojamės ją. 9 taškai praleisti ketvirtam kelny, kas buvo būtent su gynyba šitoj vietoje ketvirtam kelny? Per ilgą pertrauką treneris tiesiog pasakė, kad žais taip, kaip žaidėm pirmus 3 mačius. Tikrai, gynyboj pirmoji pusėj neatrodėm solidžiai. Ir antroji pusėj biškį pakeitėm taktiką, biškį susispaudėm gynyboj, neleidom jų mažiukom kurti ir tas ir gavosi, kad apsigynėm. Tada ir užbėgom į greitą ir pataikėm sunkesnius metimus, bet viskas dėka geros gynybos. Kada pajutot, kad jau slopsta Volkų pajėgos ir Larenzakio? Kai Larenzakis ten įsikaršiavo, buvo mūsų plus 12, jis tada prametė trajaką, tritaškį, ir tada jis dar 5 gavo pulime, ir vis tiek jis labai svarbus žaidėjas kylantis nuo suolo. Ir jau toksai buvo pajutimas, bet man dar ne... Kai viso ketvirto kelinio metu dar toks nerimas buvo, kad niekas dar nebaigta, nors ir plus 15, plus 17, nes šių laikų krepšinį visko gali būti. Tai susitvarkėm tikrai gerai antroji pusėje, paskutiniam kelinį ir labai, labai, labai džiugu. Kokio ir jauties geriausios sportinės formos gyvenime? Nu, šiaip pagalvojus, nėra taip, turbūt dar taip dar, kaip pasakyti, nesakau, kad geriausias sportinės formos, bet pasitikėjimas labai didžiulis. Tikrai mėgaujuosi krepšiniu ir galim ir taip pasakyti. Gal yra buvę dar kažkokių labai gerų momentų, bet čia tokioj scenoj prieš visą pasaulį tikrai smagu. Ketvirtfinalis jau yra, bet rungtynės su amerikiečiais laukia. Koks mindsetas, kaip anglai sako? Faktas, pas mūsų mindsetas dabar su visais kovoti iki galo, siekti pergalės. Turim tą ketvirtfinalį, bet dabar psichologiškai našta ir kiek ir nukritus jau nuo pečių iki ketvirtfinalio. Bet manau, kad nežinau, nieko nenori prisikalbėti, bet ar kažkaip skambiai pasakyti, bet eisim, kovosim prieš Ameriką. Tikrai geroj formai esam, galim jiems pasiūlyti irgi tą kietą žaidimą. Tik svarbiausia neįsivelti jų tą, išvengti daug klaidų. Išvengti tų klaidų ir neleisim bėgti. Tai mes tikrai padarysim žiauriai gerą analizę. Turim štabą, kuris dirba dieną naktį, skautina ir žiūrėsim. Dabar reikia pailsėti ir reikės kovoti, bet manau, kad fanam Lietuvoje, Amerikoje per visam pasaulį bus smagios rungtynės. Ar aikštai šiandien daug buvo panašių epizodų, kaip ką tik nutikęs? Ne, nelabai, mes viens kitą dengiam. Treneriai mūsų pat biškį prisaugo. Robai Būtė sakė, kad greikai lips ant teisėjų vakar, jis taip sakė. Galima ko gero pasakyti, kad tai buvo vis tik šiandien? Pirmoji pusėje taip. Pirmoji tikrai. Man ir teisėjas pats pasakė, kad geriau nesivelt su pačiais greikais tą jų, kaip pasakyt, tas provokacijas, nes tik pasunkins teisėjams darbą. Tai nežinau, mes su tuo susitvardėm. Jie bandė mus provokuoti, mes tai neatsakėm, mes tiesiog solidžiai sužaidėm antrą pusę ir turim, ką turim. O sunku buvo prisitaikyti, ypatingai persiverant kamuolį prie to varžovų kabinimos į kulną, kaip sakėm? Nu, nebuvo lengva, visą laiką sunku, kai ir turi pats spausti, pats žaidinėti ir tikrai daug jėgų atima. Bet tam ir ruošiamės, susirinko mėnesį prieš čempionatą, net anksčiau, mėnesį ir 8 dienas. Tai tam ruošiamės, tą fizinę pasirengimą ir darėm ir manau, kad dabar visi esam tikrai geros sportinės formos ir buvom tam pasiruošę tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Komanda pataikė 9 tritaškius iš eilės nuo antro kėlinio iki ketvirto kėlinio. Iš kur atsirado toks pasitikėjimas?
Nu, kaip ir minėjau, kai taip gerai gynies ir viskas polime atsiveria, tai viskas nuo gynybos prasideda. 12-30 gal ir esu, bet tikrai smagiai, smagiai žaidęs antroje pusėje ir, ir labai, nežinau, pajutom tą bangą ir labai lengva, kai taip apsiginė, atsikovoja kamulius, bėgi greitą, dalinės kamulių, laisvi metimai, jie kažkur rizikavo, mes tą riziką nubaudėm ir tiek. Geras jausmas, geras, kaip žinom, kad mūsų tėvynė jau išsilgus to buvo to, kaip vaskit, jausmo, nes 7 metų yra daug ir būt to dalim, pradžiugint tėvynę, fanus, kurie čia susirinko savo šeimą, giminę, draugus, tai žiauriai smagu ir, kaip ir sakiau, tikrai žaidžiam gerai, mėgaujamės, aš tikiuos, kad, kaip sakant, sukaupsim visas jėgas, kiek turim, nors tikrai, manau, gerai jaučiamės ir kabinsimės, kiek galima daugiau. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.